metais Modestas Paulauskas debiutuoja ir Sovietų Sąjungos vyrų rinktinėje. Ir dar kokiose rungtynėse dvi kovoja su Jungtinių Amerikos valstijų rinktinė. Noras begalinis, bet jaudulys padaro savo. Modestas pelno vos vieną tašką. Tai buvo Leningrade, aš tokį dabar Leningrado ASK tokie sporto rūmai yra tokie, labai tokie grūbus ir išleido Gomelskis, tada irgi atsimenu ten keliom minutėm, ten taip toliau. Atsimenu dar, kai dabar kažkokį praėjimą dariau, ten bandžiau, ten subaudavo turbūt, taip toliau. Nu, tai, aišku, jaudulys buvo. Nors ambicijų daug, 64-aisiais jos netveria Modestui Paulauskui durų į olimpinę rinktinę. Į Tokijo žaidinės komanda išvyksta be jo. Gal 64 metais aš dalyvauju visuose treniruočių stovyklose, tarybos sąjungos, visuose stovyklose. Ir nesijaučiau, kad aš ten buvau pats paščiausias ir taip toliau, bet o ten kažkokios tai vyksta, kažkokios tai srovės ir taip toliau. Ir atsimenu, prieš išvykstant į Tokiją, Gomelis atskaitė sudėtį ir mane paskaitė 13. Ir buvo tada labai man labai skaudos, nu, čia taip grubiai kalbant, nors ir gaila pasakyti gėdingai, bet apsiverkiau ir galvoju, tikrai aš esu, nu, logika tokia, 64 metais rugsėjo mėnesį tu esi netinkamas į komandą, o po pusės metų 65 tu esi jau Tarybų Sąjungos rinktinės startinio penkito žaidėjas ir taip toliau. Taip toliau. Jo, tai kažkur tai nelabai derinęs. Lietuvis lieka pirmas tarp atsarginių. Galbūt veltui, nes po metų Modestas Paulauskas tampa vienu iš Sovietų Sąjungos rinktinės lyderių. Ir ant jo marškinėlių jau atsiranda legendinis penktasis numeris. 65-ais, nu, kažkaip nuo pirmos stovyklos, kai tik kai patekau į rinktinę, pirmas tarptautinės rungtynės išvyko, kai dabar atsimenu į Prancūziją ir Suomiją. Kai tik buvo laisvas, tada negalima buvo ten atimti iš kažkokio žaidėjo, aš negalėjau ten atimti kokį nori numerį, tai tada dar gero nebuvo tas žaidėjas, kuris galėjo pareikšti savo nuomonę, kad tai ir buvo penktas numeris laisvas ir tas numeris kažkaip prikybo man ir aš likau jo. Po kelių mėnesių jau Modesto Paulausko pirminvedama Sovietų Sąjungos rinktinė Maskvoje triumfuoja Europos čempionate. Ant atsarginių žaidėjų suolelio beveik neprisėsdavęs 20-metis lietuvis per 9 rungtynes surenka 130 taškų, penktąją visos komandos dalį. Rezultatyviausio rinktinės žaidėjo nesugebėjo sustabdyti net pačios ryškiausios žvaigždės. Tribūnose sūnaus Benefisu drauge su tūkstantinės ir galių armija gėris ir tėvukas bei brolis Emanuelis, tapęs kruopščiu Modesto pergalių metraštininku. Gaila, kad tais metais nebuvo apdovanojamas naudingiausias čempionato krepšininkas. Finale vaikinukas iš Klaipėdos visiškai užgožė legendinį Jugoslavijos rinktinės snaiperį Radivojų Kovačą. Dariau savo darbą ir viskas. Po to parodė skaitykas, yra kažkai, yra. Tai atsimenu, finalinės rinktinės vienas namais. Irgi rezultatyviausias žaidėjas, ir tada rinktinė kažkas įlindo į rūbinę. Kažkokio laikraščio redaktorius, kokio auksinio laikraščio, dar paliotkai dabar atsimenu, paksuotas. Tai va, tai tas varžybėse buvo atvažiavęs mano tėvelis, 66 metų, buvo vyriausias brolis Emanuelis, žmonės. Tai padovanojo tėčiu tą laikradį. Paskui kaip įdomiai laimingai važiavom su kupė traukiniu namo. Tapęs Europos čempionu Modestas Paulauskas veikiai sulaukė pasiūlymo tapti ir Sovietų Sąjungos čempionu. Apsivelkimas kvos CSK marškinėlius ir kelias į sėkmę jau garantuotas.
Nu, tikrai sudėtinga buvo jį dengti, nors aš ir buvau jaunesnis gerokai, bet padengti Modestą, kuris jau žaidė, dabar kaip rodo istorija, paskutinė zona buvo ypatingai sudėtinga. Jisai žaisdavo labai kietai. Ir mes, pavyzdžiui, man liepdavo įdengti per treniruotas, tai aš kartais stebėjau, kad jeigu per arti arba jam per daug jau jį ten įglobojo, tai biškai jisai man stuktelėdavo, tada jau aš atsitraukdavau, bet jis buvo be kompromisinis, jisai aikšteliai buvo be kompromisinis, jeigu gyvenime jisai buvo labai jautrus ir toksai, na, draugiškas ir visą kitą, tai aikšteliai būdavo kietas. O jį pykdavo ant kitų, kurie jam, reiškia, ne taip darydavo išteliai komandos draugai, kurie veikia, tai jis jau griežtai pasakydavo ten, be mandagių frazių. Ir iš karto, nu, tai nugalėtojo charakteris. Nugalėtojo charakteris, kuris tik dabar. Tai, kad jeigu jau jį baudoja, tai atgal irgi. Bus ne paprasčiau, nesvarbu, ar ten tituluotas varžovas, ar šiaip toks, jeigu jau neturi. Aš turbūt tokį gerą posakį tokio futbolo trenerio Malafėjos, kur buvo rinktinės treneris, jisai Baltarusis. Jis sako, ne mes turim, sako, bijoti varžovo ir daleiskim analizuoti, kad dabar žiūrime, kaip žaidžia kitą komandą. Tegu jie žiūri, tegu jie bijo, taip ir aš galvoju. Tegu aš einu, aš nieko nebijau, tegu jie bijo manęs. Ir man buvo, ir aš tokį turėjau kažkokį psichologinį tokį užtikrintumą, kad aš jį sutrypsiu. Aš, man nesvarbu, jis 2.10 ar 2.5 ar 2.7 ar jis juodas ar geltonas. Aš jį vis tiek kaip nors senai apgausiu, kažką tai padarysiu. Ir toks pasitikėjimas savim buvo, toks aš einu į praėjimą, aš žinau, jeigu aš neįmesiu, aš taip pat dar ieškau variantų, kaip pasigauti tą kamerą, kaip pakartuoti, kaip ten kokią baudą sudirbti, kaip kažkokią improvizaciją, kūrybą, man padėjo tą kūrybą aikštelė, aš taip aš pats manau, taip, aš nežinau, kaip kas gali kitaip pasakyti. Ir toks užtikrintumas, toks aš jaučiausi stiprus ir galingas ir aš galvoju, kad aš einu kaip buldozeris ir skirso visus iš šonos. Aš tik pasakysiu, kad buvo mėgėjęs tokio aštraus, kieto žaidimo, man niekada nebuvo, kad man kažkas sudavė, mane sužeidė, ar kas nors, kad aš geriau, kad pats kažkam tai sudodavau, geriau aš kitam panaudodavau įrankį savo, su rankom, su alkūnėm, kurių šiandien galbūt neleidžia taip laikai. Anksčiau turėjom šiokio tokio privilegiją, žaidėjo su kamoliu, turėjo, kaip ne kaip ten, žalia kortą jis galėjo. Bet jo jėgos atrodo, kad neišsenkamos, jis jau atrodo, jau viskas nebėra, ir vėl jis pakyla, vėl jis nelipa. Modestas Paulauskas. Lietuva jį laikė geriausių visų laikų savo krepšininkų, nes niekas nedrįso ir svajoti, jog kada nors kas nors jam galėtų prilygti. Kavali! Vėl Modestas. Maskviečiai pralaimi, jaudinės jų treneris Aleksejevas. Dar Simon Avžantyčiai, treneris mano Klaipėdoje pirmas. Legendary Soviet coach Alexander Gomelsky was in charge, and only Yugoslavia could keep pace. Their rivalry was growing with every tournament. Aš prisimenu jį puikiai, mes į Jugoslaviją. Borba blavi mūci sopili. Kaip sakant, duodu į veidą. Ivo Danejų was named MVP, but it was the Soviets who took gold. Age just 22, Paulauskas was now a world and European champion. Nors žaisti CSKA Modestas Paulauskas atsisakė, vietos Sovietų Sąjungos rinktinėje jam visuomet atsirasdavo. Net 10 metų, iki 74-ųjų. Tiesiog jis buvo tokio lygio žaidėjas, be kurio komanda buvo neįsivaizduojama. Solidė yra prirodė. Važak. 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 Справедливый вожак, и все, что самое, я говорю, что приятно, что он объективен был. Как бы это было, в общем-то, какие-то моменты многим и не нравилось, но он говорил и вел себя ради только дел. Ради дел. И так уже можно жалеть, что очень часто таких редко человеческим качеством. Когда касалось чисто этого работы, дела, он себя говорит в народе,
Он мужик с большой буквы. Ближе всех напоминает и по характеру, и по действиям от Джордана это Паулаускас. Он такой же сильный, такой же неудержимый был под щитом. И также мужественно сражался, и умный игрок был. Net nesvarstęs ir kvietimo studijuoti bei krepšininko karjerą tęsti ir Jungtinėse Amerikos valstijose, 67-aisiais Modestas Paulauskas į Lietuvą parvežė dar du aukščiausios prabos medalius. Urugvajuje SSRS rinktinė pirmą kartą tapo pasaulio čempione, o 22 metų lietuvis buvo išrinktas į simbolinį žaidėjų penketą. Tais pačiais auksiniais metais su komandais laimėjo ir antrąjį Europos čempiono titulą, atvėrusi rinktiniai kelią į Meksiko olimpinės žaidynės. Po olimpinių žaidynių Aleksandras Gomelskis patikė Modestui Paulauskui kapitono pareigas. Lietuvis tampa dešiniaja trenerio ranka. Labai, labai sunki problema, kada 69 metais mane prieš Europos čempionatą pasikviečia, sako, tu būsi dabar Tarybų sąjungos rinktinės kapitonas. Man gal, sakau, kaip dabar, sakau, aš važiuosiu, sakau, čia mano gerbiamas draugas važiuoja kartu Valniovas, ilgametis kapitonas, ir jis dabar bus ne kapitonas, sakau, kaip tas, tai atsilieps, sakau, ir žaidimų jis gali būti, ar prieš, nu gali kažkaip sureaguoti ne taip ir taip toliau. Bet ne, ne, ten pradėjo tokios įkalbinėjimai, paskui bandėm su pačiu Valniovu, kuris kažkaip vyksta kažkoks tai įvairūs toksai sutapimai, pokalbiai ir taip toliau, kurie priveda prie kažkokio bendro normalaus reikalo. Ir man nesukliūdė šitas dalykas važiuoti į Europos čempionatą, būti kapitonį ir greta žaidė Valniovas. Šis Europos čempionatas vėl baigėsi Sovietų sąjungos rinktinės triumfu. Titulo komanda apgina ir po 2 metų. Tarp jų 70-aisiais pasaulio čempionate sovietiniai krepšininkai lieka treti, bet Modestas Paulauskas vėl tarp geriausiųjų. Lietuvis patenka į simbolinę pasaulio rinktinę. Septyniasdešimt antrieji Münchenas.
Sovietų Sąjungos rinktinė, prie kurios vairo jauni Aleksandras Gomelskis, o Vladimiras Kondrašinas, olimpiniame turnyre skina vieną pergalę po kitos. Įveikusi 8 varžovus, finaliai stoja akistaton su Jungtinių Amerikos valstijų komanda. Nuo 1936 metų olimpinėse žaidynėse iškovojusi jau 63 pergalės iš eilės. Amerikos televizijų prašymų susitikimas prasideda prieš pat pusiaunaktį. Nuo pat pirmųjų minučių į priekį įsiveržė Sovietų Sąjungos rinktinė. Pirmąjį kėlinį laimėjusi 5 taškais, antrajame jį nutolsta iki 8. Tačiau tai dar nepergalė. Intriga tik prasideda. Pralaimėjimo kartėlio daugelį metų nežinantis amerikiečiai pakyla į lemiamą šturmą. Likus žaisti 3 sekundės, baudų metimais jie persveria rezultatą. 50-49. Pasiimam minutę per traukėlę, ten viskas mums paaiškina, kaip darysim. Jie dažkai išmeta auto, atiduoda, mes su Bilaus irgi turim gauti kamolį. 3 sekundės yra daug, mes gaunam kamolį, į tada tik tai jungiasi laikas. Mes turim suspėti perduoti tą kamolį Aleksandrui Bilaui, kad jisai ten su baudom ar kaip nors ten užbaigtų tą ataką. Taip ir vyko, nu, šitas Jedeško atiduoda pasą kažkuriam tai Armaną ar Sergejui Bilaui ir tuo metu švilpukas, kad baigėsi laikas. Nu, ir tada amerikiečiai, aišku, patenkinti, viskas baigėsi, viskas tvarkoja, ten griūna ant žemės, kaip visuomet, kai viskas tas triukšmas, ten salė. Ir pats Džonsas tada buvo komisaro, ir pats Džonsas sustabdo visą tą turgų, pasišaukė teisėjus ir pasako, yra 3 sekundės pakartojimus. Reikia pakartoti, nes įvyko nesamoningai kartą laiką. Kodėl jie ten nuspaudė nekvalifikuotas tas, žinai, sekundo sekretorius ir taip toliau. Nu ir viską daro iš naujo. Jokio toliau susitarimo nebebuvo. Viskas liko tas pats. Tik Jedeška, kaip profesorius įma tą sprendimą ir su tą savo ten iškrypusią ranką stumia kaip rutulį ten tą kamulį ir varo iš karto tiesiai į priekį. Ar amerikiečiai, aišku, nesitikėjo tie du, saugojo du aplink Bilovą, apstoja ten du. Pasigauna ramiai tą kamulį ir iš pokrepšio metą ten, nu be abejo, jisai gaudo kamulį teisingai, ten rankas su apsauga. Ir tie amerikiečiai nukrenta būdą, žemės jiem belieka įmesti ir viskas. Dar kai įmetė, dar liko vieną sekundę būdų. Dabar jau džiugoja Sovietų Sąjungos rinktinė. Visi, išskyrus trenerį Vladimirą Kondrašiną. Labai norėjau laimėti be tų 3 sekundžių, vėliau prisipažįsta jis. Nugalėtojų šėlsmas trunka neilgai. Amerikiečiai parašo protestą. Nu, čia džiaugsmas, ten taip toliau, čia vėl visokie sveikinimai. Ir po to prieina prie mūsų, sako, apdovanojimo nebus, nes amerikiečiai padavė protestą ir mes einam lauką. Ai, nu, tokie be abejo nusiminę, nuliūdė, kad visie kažkaip tai neišys nei tas. Pasiėmėm to savo trinikėlius, viskas einam palengvai. Gaška Rimas Remigijus pasitinka mane, suolaus dviem bokalais, sako, nu, sako, Modė, sako, reikia atšvęs, sako, jau auksas jūsų. Sakau, ne, Remigijus, sako, mums sakė, kad sako, gali būti rytoj peržaidimas rungtynė, žinai. Sakau, negaliu, sakau, dabar gerti. Paskui gailėjos, kad neišgėrė to alaus. Nuėjom į rūbinę, tai vat atėjo paskui visą komandą, tokie visi pavargė beveik ir Aleksandras Bilaus ypatingė. Galva praskelta ten, kol jam tą galvą ten sutvarkė, ten taip toliau. Nu ir ką, sėdim, laukiam tokių kažkokių tai žinių ten, kol nusiprosim, kol eisim namo, ten taip toliau į olimpinę kamę. Nu ir tik tai išgirstam tokį dalyką, kad bus komisija, spręs, bus vėl žiūrės, jie peržiūrės tą visą finalą, ten, nu, tas 3 sekundės, kaip čia įvyko. Bandėm dar kažkiek tenai laukti, galvom, kad ten greitai vyks. Tai mums vis pranešė, kad sako, čia tokios debatos vyks, kurios šiek tiek greit nesivaiks. You ruled 3. We are asking you who caused the referee to stop the play and it was the Russian bench. You looked at the movies and this is established. Why not credit this and how can you penalize an American team for the Russian bench coming illegally on the floor, no technical foul call, which is in the book, and nothing else that you have said is in the book? I don't indeed see the point of it. All right. All right. Our team will not be present for the silver medal. Good. We do not feel like accepting the silver medal. We feel
Geležinis kapitonas Modė išveda į aikštę TSRS rinktinę ir žais prieš gimtąjį Žalgirį. Ir Kaunas visai nepyks. Antrąjį kėlinį Modestas žaidžia jau Žalgirį, prieš rinktinę. Ir Kaunas visai nedžiugauja, nes tai šventė, liūdna šventė. Olimpinis čempionas, du kart pasaulio čempionas, 4 kart Europos. Tokio ryškumo žvaigždės iš krepšinio neišeina.